spektaklis iš kur? Iš jo mamos kultūros centro. O kas jam vadovauja? Net dvi vadovės. Sakyk, greičiau neerzinusi. Judita Margevičienė ir Loreta Ratautienė. O mus jie kada nors aplankė? Ne vieną ir ne du kartus. Rauta, tu kai? Taip, atspėjot. Rauta, tu kai? Vėl atvyko pas mus. Sutikim. Kas? Saulė. Saulė.
Viena gaspadinė labai muždavo savo piemenis. Vieną kartą pasėmė piemenis pandą, nusitempė prie durų ir pro užbūkų. Taip muž, čia taip muž. Piemo mato, kad negali pabėgti. Ir sako, jeigu bus pagardintus, gaspadinė išgirdo, išsigando, mysliai, gal kas atėjo ir paleido piemenį. Oba, mokai. Dėdavė pro duris ir pabėgo. Tėvų patarimas, sviestų patepimas. Motinos meilė kasdieną nauja. Išėjo močiona grybautų. Močiona grybautų. Thank you.